Rugsėjo 25 dieną buvo paminėtas Lydavinų geležinkelio tilto šimtmetis, kuris prasidėjo mokslinė konferencija Rasenių krašto istorijos muziejuje ir baigėsi renginiu Lydavinų bendruomenės namuose. Po mokslinės konferencijos Rasenių krašto istorijos muziejuje renginys persikėlė į Lydavinus, kur buvo atidaryta nuotraukų paroda Gyvenimas po tiltu. Taip pat renginio metu senoliai dalyjosi prisiminimais apie Lydavinus ir Lydavinų tiltą, o renginio pabaigoje buvo pristatytas trumpas Audriaus Norkaus parengtas filmukas apie Lydavinų tiltą.